Labas vakarėlis, gerbiamoji publika. Taip, Juozui Keliuočiui 120, tai šiaip civilizacijoje, net ir Lietuvos istorijoje, tai labai nedidelis tarpsnis, tai atrodo tik buvo praeitam amžiai. Žmogus gyveno ir tą gyvenimą, dalį to gyvenimo, kurį jis gyveno, žinoma, labai nedidelė to gyvenimo dalis turi labai reikšmingą palikimą, tol, kol žmogus nebuvo pradėtas naikinti. Ištrauka, kurią jūs jau perskaitėte prieš akis, ji yra viena iš temų arba viena iš problemų tokios visuomenės, Lietuvos visuomenės kultūros transformacijos. Teatro kaip sistemos kūrimosi problema, apie kuriai labai daug dėmesio iš tikrųjų paskyrė tas kūrinys Keliuočio. Autorinis kūrinys ir jo kompanijos kūrinys, tai yra Naujoji Romuva. Ir apie tuos dalykus šiandien kalbamės. Tai yra modernioji kritika Naujoji Romuvoje, kuo ji buvo moderni ir kaip tą kritiką galime palyginti ir vertinti šiandien. Ar mes turim tokią kritiką ir apskritai, ar ne tik tai kultūros, kūrybos, taip pat ir politikos pasaulyje, kritika toleruojama. Labai jauno žmogaus atsikraustimas iš Paryžiaus, grįžimas į Lietuvą, į Kauną, tai reiškia milžinišką kontrastą, ne, įsivaizduokime, tuometinėje Europoje. Ką jau sakyt šiandien, tuometinėje Europoje, kada žmonės turėjo tokią gyvą labai ryšį su daiktais, dalykais, reiškiniais, su miestais ar ne, su kultūra, turėjai nuvažiuoti, pasižiūrėti, įsitikinti, kad tie dalykai ir daiktai egzistuoja. Fotografija tik plėtėsi kaip fakto fiksavimas ir kaip meno kūrinys. Filmai, kurie negalėjo perteikti, taip pat ir dokumentiniai, viso to, ką tu gali pamatyti gyvai, ir žinoma, dvasia, to kultūrinio paveldo turinys. Ir po žurnalistikos studijų Keliuotis, kada atsikrausto į Kauną, tai suprantama, kad turi labai tokią siaurą kultūrinę aplinką, savotiškai priplėkusią, čia galima kabutėse tą žodį vartoti arba išgirsti iš to, ką sakau, todėl, kad vartojo tuo metu visuomenė ir jaunoji karta pradėjo vartoti tokius terminus. Taip, koks čia požiūrių principų kartų konfliktas? Ne tas jauno ir seno žmogaus tik tai konfliktas dėl to, kad vienas turi didesnę, ilgesnę patirtį, kitas siauresnės patirties, bet dėl to, kad žmonės turi skirtingus išsilavinimus. Visuomenė tarpukario Lietuvos, pradedant nuo politinio elito, baigiant kultūrinio elito, yra mokyta arba besilavinusi Rusijos imperijoje, Rusijos imperijos universitetuose, dauguma jų. Ir jų patirtis, jų kultūrinė patirtis yra susijusi su Rusijos kultūros perėmimų, patyrimų, palyginimų, kas galėtų būti, kas yra Lietuvos kultūra. Štai iš ko kyla tas konfliktas tarp tų jaunų žmonių kartos, kurie norėtų, kaip dar Vincas Kudirka, kuris vertė Byroną arba Schillerį, matyti Lietuvą integruotą vakarų pasaulį ir ją regėti jos kultūrą Europos kontekstuose. 31 metais, štai nuo to laiko pradedu šitą paskaitą, nuo 1931 metų, todėl kad apie Keliuotį išsamei biografiją, tai galima paskaityti, tai figūra, kuri žinoma, kad pradeda ne nuo Naujosios Romuvos, bet tai, ką jis pabandė įdiegti, bedirbdamas kurį laiką katalikiškame dienraštyje Rytas, tai yra partinis diena, krikdemų dienraštis, sumanė vis dėlto įsteigti tokį žurnalą, kurio dar Lietuvoje nebuvo. Tokį leidinį, kuris parodytų arba atskleistų ką? Moderniąją krikščionybę. Šiandien, kai mes taip sugalvotume, pabandykime sumanyti, tai mums, manau, kad pasirodytų tokia idėja rizikinga kita prasme, kad į religinio pobūdžio, ar ne, leidinius visuomenė turi tam tikro distanso ir mes matome, kad skirtingai negu tarpukario Lietuvoje, Lietuvoje nėra kažkokio katalikiško dienraščio, kaip tarpukario Lietuvoje buvo 20-asis amžius nuo 1936 metų iki 36 krikdemiškasis Rytas, nes ir tokia partija buvo,
ir tokios pasaulyje žiūro žmonių buvo ganėtinai daug su tam tikrais principais. Čiagi modernioji krikščionybė, vėlgi nauja, pasiūlytas toks naujas puslapis, kitoks požiūris. Požiūris į ne tik bažnyčią, jos vaidmenį, bet taip pat į menus, net ir bažnytinį meną, kažkaip drąsesnis, atviresnis. Ir nuo čia prasideda įvairius konfliktai. Tai, kad jūs matote šitą piešinuką ir keliuoti vonioje, taip jis redakcijoje turėjo vonę. Ir dėl to, tuose naujose patalpose, jis taip pamatytas yra karikatūristo. Bet iš tikrųjų nuo tos situacijos prasideda jo tam tikros problemos arba tam tikra rizika. Tai aš pradedu nuo tos kritikos konflikto. Prasideda jisai, žinoma, žurnalo pradžia yra įspūdinga, visi sveikina, tai yra didelis kultūrinis reiškinys, be jokios abejonės, 31 metais ar ne, bet jau tais pačiais metais, bet čia yra pirmasis apmaudas išreikštas, kaip jūs jį matote dešinėje. Labai būdingas turbūt, na, daugelio atveju kalbama ne tik tai apie tam tikrą baimę pradžioje, kad žurnalas įsiskverbia į kultūros rytį ir toje spaudoje sukelia spaudos rinkoje, vadinkim, kultūrinės spaudos rinkoje tam tikros sumaišties, darydamas iš tikrųjų pozityvų įspūdį, bet čia toliau matote, kad pradėjo kažkas tą žurnalą pulti. Tas užsipuolimas netrukus prasidėjo iš įvairių pusių, ne tik tai iš tų žmonių, kurie kritikavo už tai, kad jis kaip leidinys nuo pirmo numerio deklaravo save esant katalikiško ir moderniosios krikščionybės žurnalų, bet jame nepatikti, žinoma, ir politiniai valdžiai, ir štai kodėl. Tai pabrėžiu, kad čia jau 31 metai. Paskui tas konfliktas ima gilėti ir tam konfliktui išspręsti arba surasti tam tikras galimybės, kad autoritarizmo sąlygomis žurnalas eitų, keliuotis turi ieškoti tam tikrų kompromisų. Tai apie tos kompromisus irgi netrukus pasakysiu, bet iš kur tas konfliktas kyla? Čia turime pirmiausia paties Juozo Keliuočio keletą tokių programinių tekstų. Vienas iš tų tekstų apie moderniąją krikščionybę ir tai, kad jie atgimsta menuose ir literatūroje tais laikais. Ir jis pristato savo straipsnį, jis viename kitame pristato tą poziciją, kad Europoje atgimsta, bet modernioji krikščionybė menuose, kultūroje, literatūroje. Antrasis dalykas, kad pas publikuoja apie koks turi būti valdžios vaidmuo. Ir yra du straipsniai 31 metais žurnale, ganėtinai išsamos, ir vienas iš jų yra skirtas politiniai etikai, kitas yra skirtas valdžios autoritetui. Tai čia tiek, kiek galite išvelgti ir kiek galite matyti, yra apie tai, kas tai yra vadovas arba valdovas, koks jis turėtų būti, ar ne, kad tai yra tam tikras teisingumą realizuojantis žmogus. Ir kitas dalykas, kad vyriausybė turi realiai tarnauti žmonėms, neužsisklęsdama, nebūdama arogantiška. Tokiam išsamiame tekste yra keletas valdžiai reikšmingų principų, bet perskaičius tekstą tikrai skaitytojas turėtų susimąstyti, kaip yra Lietuvoje tais autoritarizmo metais. Ir nebejotinai, kad tai yra viena iš priežasčių, dėl ko žurnalas iš pat pradžių sudaro tam tikrą tokios laisvės įspūdį, kad jis laikosi ne tik tai įprastinės kažkokios oficialiosios bažnyčiai būdingos pozicijos, kad jis yra, tarkim, griežtai kažkoks dešiniųjų leidinys. Pamatysite kai kuriuos vaizdus ir kai kuriuos tekstus, kuriuose parodoma, kad ta autorių 150 autorių, kurios Naujųjų Romų sutelkė, daugiau kaip 150. Jie yra įvairių pažiūrų. Ne tik tai tematinė įvairovė, bet taip pat ir autorių įvairovė. Ir Liudas Gira, ir kalbinamas Rabindranatas Tagorė, ir Petras Cvirka, bent vaizdų pristatomas. Tai yra, jeigu žmonės pasiekė tam tikrų pergalių, tai ta Naujųjų Romų bando juos pristatyti tuometinėje Lietuvoje. Atsirandantis autoriai, jų kūriniai, ar tai poezija, ar tai literatūra, ar tai muzika, ir ypatingai orientuojamasi į jaunesnės kartos žmonės. Tai čia šitas konfliktas buvo, kaip jau suprantam, savotiškai Juozo Keliuočio užprogramuotas pačioje pradžioje, jeigu kritikuoji dabartinę situaciją politikos, kultūros, menų srityse. Čia apie tai, koks turi būti vyriausybės tikslas, kas tai yra ta vyriausybė ir kaip įtarnauti turi valstybė. Tokių pamokslų savotiškai, kaip buvo suprantama, kad tai yra tam tikri pamokslai, tai kas tai yra, ar suderinami štai pats straipsnis, reiškia, autoritetas ir laisvė, kad tai yra suderinami autokratinėje autoritarizmo valstybėje.
Santykiai su, tada kaip minėjau, apie na, tam tikrą kompromisą, kompromiso paiešką, ne? Jos netrukus Juozui Keliuočiui iš tikrųjų prireikė, jos reikia ieškoti, nes mes turim tokių neatsakytų klausimų, kodėl tam tikros publikacijos pasirodo Naujojoje Romuvoje, ne visos tarsi, net, jos neturėtų arba negalėtų tokio turinio tekstai pasirodyti kur nors dienraščiuose arba kitose netgi žurnaluose, netgi žydinyje. Tuo metu, apie kurį Antanas Smetona duodamas interviu kažkada pasakė, kad na, tai šiuolaikiniai spaudai, kalba su filosofijos žurnalu, kad šiuolaikiniai spaudai trūksta gilumos. O kaip ta giluma, reiškia, gali atsirasti, jeigu yra visa spauda cenzūruojama. Ir, jinai, ir taip pat cenzūruojami šiek tiek laisviotasi žiūrint, bet taip pat cenzūruojami yra ir kultūros, filosofijos, literatūros leidiniai ir žurnalai. Tai tada jis, aišku, tai vienas iš tokių populiarių būdų padaryti interviu, dažniau užsukti pas prezidentą, Kaunas nėra didelis miestas, čia ne Paryžius, ir padarius interviu publikuoti arba bent kartus nuo karto publikuoti paties prezidento ir jo šeimos nuotrauką, kaip tam tikrą įdomybę. Ir žiūrėk, tame numeryje turinys yra jau laisvesnis. Tai taip yra nutikę su 36 metais, su žymia deklaracija, į organiškosios valstybės kūrimą. Ta deklaracija, kurioje neokatalikai buvo labai sudėtingų laikotarpių, tai yra per patį rinkimų, vadinamų rinkimų, tai yra parinkto ketvirto Seimo kampanija, bandyti siūlyti kažkokią alternatyvą valstybėje, šiek tiek liberalizmo, bent šiek tiek. Na, atrodė ne visiškai priimtina, bet žiūrėk, pasisekė tai padaryti. Negana to, kadangi tai tie pokalbiai intelektualus, o net ir kai kada diktatoriai, autoritarai mėgsta, tam tikrą prasme būti viršesniais ir nustatyti savotišką tokį malonų ir mielą santykį su kultūros pasaulio žmonėmis, tai ir Antanas Smetona paremdavo Naują Romuvą vokeliu. Išeidamas keliuotis iš jo adjutanto gaudavo vokelį grinaisiais ir galėdavo tada prisidėti šitaip prezidentas prie leidybos, o kadangi yra sutartų dalykų, tai, kaip sakiau, turinio prasme, jau kai kurie tekstai būdavo cenzūros praleidžiami. Nors per visą tą laikotarpį, peržiūrėjus Valstybės saugumo departamento spaudos skyriaus byloje išlikusioje, ypatingai 39-40 metais, daug straipsnius nepublikuotų, kurie liko ir kurios galima paskaityti ir ne visada supranti, kodėl tas tekstas pasirinktas ir neleistas publikuoti cenzūros šiandien žiūrint, ne, šių laikų. Tas konfliktas Juozo Keliuočio su įvairiais asmenimis ar institucijomis atsiranda dėl to, kad jis ir neturi na, tam tikros vienos apibrieštos pusės šalies arba dalies, kaip yra įprasta. Ar ne, tai mes šiandien gyvename tam tikrose burbuluose ir turim savo kompanijas arba didesnės, mažesnės, arba jeigu jų iš viso galim neturėti, jeigu žmogus neužima kairės, dešinės, netgi taip vadinamojo centro, tiesiog jis žiūri tam tikrų principų teisingumo, sąžiningumo, kartais padorumo arba objektyvumo ir panašių dalykų. Ir tada viena, kita, trečia, ketvirta šalis sako, na tai jis nėra mūsų, ar ne? Tai panašiai atsitikdavo ir su Naująja Romuva ir su Juozu Keliuočiu. Jeigu išspausdina, tai čia turite tą atvejį, išspausdina vieną tekstą Lietuvos Aidas, tai tautininkų vyriausybės dienraštis, apie kuriamą lituanistikos institutą, na, tai jau buvo kaip ir Antano Smetonos prezidento globojamas dalykas, reiškinys ir uždavinys. Ir štai Pranas Skardžius, kalbininkas, nori reaguoti, bet jis taip ir prisipažįsta ir taip ir Naujoji Romuva publikuoja, kad neleido to teksto Lietuvos Aidas. Ir tada Naujoji Romuva jį publikuoja. Čia jūs matote, pradžioje yra paaiškinamos aplinkybės, o tada Pranas Skardžius, kalbininkas, aiškina, koks turėtų būti tas institutas, kiek jis turėtų būti atviras, kad nebūtinai jis turi būti išlaikomas iš valstybės. Yra įdomu, ar ne, tais laikais. Kitaip sakant, kad jis savo tyrimais galėtų užsidirbti ir kiti principai pateikti. Bet jau ta aplinkybė, kad Naujoji Romuva savotiškai pasielgė nekorektiškai, ypatingo dienraščio, tautininkų vyriausybės dienraščio atžvilgių, tai yra oficiozo dienraščio atžvilgių, tai taip nutinka ne vieną kartą. Žinoma, kad toje laikinoje, mažoje
nedidelė sostinė, jos terpė, jos kultūrinėse ir politinėse bendruomenėse, tai nepriimama tokie dalykai kaip pozityvus poelgis. Tai šitie santykiai tokie sudėtingi, jie susiklosto su įvairių vyresnės kartos, įvairių sluoksnių žmonėmis. Čia ta įvairovė, apie kurią pradėjau kalbėti, 150 autorių ir ta įvairovė, kuri sukėlė dalies bažnyčios nepasitenkinimą. Nors aš minėjau, kad tai yra katalikiškos modernios krikščionybės žurnalas, tai jis pirmame numeryje pristatė, bet bandė pasižiūrėti tą poziciją, bažnyčios poziciją, jos vaidmenį, šiek tiek kaip į atviriau turinčią veikti naujoje Lietuvoje instituciją. Kalbėti apie daugelį dalykų, kurie yra reikšmingi. Na ir dėl šių aplinkybių bažnyčios ingerencija yra tokia, kad žurnalą nusprendžiama neleisti platinti gimnazijose, neskaitytų. Šiandien matote vieną, visai įdomų straipsnį, kaip vienas iš tokių pavyzdžių, tai yra šitas, kuris galite įskaityti antraštę, apie erotiką menuose, iš esmės kūryboje, kultūroje. Taip pat vaizdai, iliustratyvus vaizdai žurnalo iš bažnytinio meno, ne tik tai iš kitų sferų, atrodo pernelyg atviri. Nors kada šiandien pasižiūrime į tos vaizdus, jie nėra tokie kažko šokiruojantis, bet tai daliai publikos, vyresnės kartos žmonių, tai daliai auditorijos atrodė tai priimtina. Ir 36 metais, kada žurnalas jau tampa įsitvirtinęs, nors leisti jį yra ganėtinai sunku, jam nuolat reikalinga paramos, jis jau išsiskleidžia, kaip iš tikrųjų pripažintas žurnalas, nori, nenori, jis sveikina labai daug žmonių, jisai tą 300-ąjį savo numerį išskleidžia vėl kalbėdamas programiškai, kas Lietuvoje pasiekta, ar kas ne, ar kokios yra problemos, ir įsivaizduokite tai, ką jūs matėte pirmoje skaidrėje, ten apie, pavyzdžiui, apie teatrą ir kitus kultūros ir politikos dalykus. Pasisako atvirai kritiškai, kad kur nėra pažangos tam tikrose srityse. Tai šie tekstai, žinoma, ir tokie apibūdinimai, jie užgauna režisierius, užgauna teatro direktorių, tuos asmenys, kurie toje kultūros politikoje tuometinėje dalyvauja ir tikriausiai ne visai nori sutikti, todėl kad kas apskritai, kokie susiformavo kaip reiškinys tuometinėje Lietuvoje. Labai nemažai pripažintų asmenų, ypatingai muzikinio pasaulio, operos pasaulio, persikėlė po bolševikų perversmo į Lietuvą. Ne, tai yra irgi jau tokie grandai, jie pripažinti, jie įprasta yra, kad pradedant nuo Kipro Petrausko ir kitų asmenų, režisierių, scenografų, kurie anksčiau dirbo Rusijos imperijos teatruose ar meno pasaulyje, jiems atrodytų, kad kritika neturėtų būti netgi taikoma, nes tai yra grandai, ar ne? Na, tai visais laikais pabandykime įsivaizduoti mūsų dabartinėje žiniasklaidos rinkoje, kaip yra kritikos atvejais, kada galima, kada negalima pasisakyti, kaip pasisakyti ir kieno atžvilgių gali būti kritika į dažniausiai silpnesnio asmens atveju, ar ne? Ir ypatingai pripažintoms figūroms, reikia manyti, kad klaidų nenutinka. Tai naujoji Romuva su tuo nesutikdavo. Ir iš tikrųjų tai žinoma, sukeldavo vėlgi tam tikrą nepasitenkinimą nedidelėje tarpukario kūrybinėje bendruomenėje. Vienas iš reiškinių, kuris tikrai buvo labai svarbus ir reikšmingas, ir apie jį visą galima būtų kalbėti skiriant ne vieną valandą, tai yra fotografijos meno sutelkimas. Tai naujoji Romuva buvo tokia mokykla fotomeno. Nepriklausomai nuo to, kad vadinos tuo laikotarpiu draugija įkurta Petro Babicko, vadovaujama fotomėgėjų draugija, bet ji iš tikrųjų tai buvo fotomeno organizavimo Lietuvoje pati pradžia. Ir naujoji Romuva skyrė ilgainiui dalį specialaus popieriaus, tų vadinamų įklijų, kad būtų publikuojamos geros kokybiškos nuotraukos. Tos nuotraukos, kurios laimėdavo tarptautinius prizus ypatingai konkursuose. Naujosios Romuvos fotografija tuo apskritai yra, žinoma, įspūdinga dar, kad joje mes galime atrasti nuotraukų, kurių iš tarpukario tiesiog mums neišliko kitur, neišliko kaip originalus fondai dokumentų. Tai yra didžiulis privalumas žurnalo, kad fotografija buvo vienas iš prioritetų. Tai yra pasakojimas vaizdu, pasakojimas ne tik tai tekstinis, bet ir pasakojimas vaizdu. Ir tas, žinoma,
montažas, arba kitaip tariant, maketavimas žurnalo, buvo toks nepriklausomas nuo atskirai teksto, sakysim. Nuotrauka galėjo būti kaip atskiras pasakojimas ir buvo dedama kaip atskiras faktas pasakojimas. Ten turime įvairiausių, reiškia, atradimų, įdomiausių dalykų. Gali, pavyzdžiui, pamatyti 1863 metų dalyvę nufotografuotą, senutę. Ir jos yra portretas. Labai daug Lietuvos moterų. Moterų temai apskritai žurnalas skirdavo nemažai dėmesio. Lietuvos moteris, veikėjos, kultūrininkės, politikės, kurios, na, naujusius Romuvos manimų nusipelno. Ir turim visą galeriją jų vaizdų, jų portretų, su aprašymais, apie jų vaidmenis Lietuvos visuomenėme gyvenime. Tai irgi tam tikras modernumas. Tai diskusija, kuri Kudirkos kažkada buvo pradėta, moteris, tai irgi labai yra įdomi tema 19 amžiuje. Ji dar išliko tokia problematiška, nepaisant, kad moteris turėjo rinkimų teisę ir būti išrinktos į parlamentą, bet ne 36 metais, nes 36 metais į tautininkų parinktą Seimą, ketvirtą Seimą, nepateko ne viena moteris. Tai buvo sudėliota rinkimų, vadinama, rinkikų strategija, parinktų rinkikų strategija, kad būtų 36 metų ketvirtam Seime tik vyrai. Naujoji Romuva padėjo organizuoti fotografijos konkursus, ir tarptautinius konkursus, taip pat ir Kaune. Ir taip išugdė, kadangi reikėjo turėti platformą fotografams, kurie galėtų publikuoti, taip išugdė labai daug žymių vardų, kurios paskui mes matom, kad jau jie yra arba išvykę, tarsi išnyksta nuo 1940 metų, bet dalis jų dar yra naujoje Romuvoje. Tai labai reikšmingas dalykas ir šiam dalykui kažką paskyriau šiek tiek laiko ir čia matote, du tomus padariau naujosios Romuvos fotografijos. Vienas yra labiau žurnalistikai, kitas yra skirtas meno reklamos vaizdams parodyti, fotografijai kaip menui ir vaizdui. Na ir ta aštriausia arba aršioji kritika, tai asmuo, kuris labai daug dėmesio iš pradžių skyrė, kaip ir ne vienas, žinoma, kitas žymus žmogus nuo 1918-19 metų ir vėliau, tai yra tapatybės klausimai po pirmo pasaulinio karo, kada Vilnius buvo užimtas Lenkų ir kada reikėjo rasti savo atsakymą, o kas tu galų galėsi, jeigu mokėsi ten galbūt Lenkijos teritorijoje arba kad ir kur kitur, bet rasti savo tą atsakymą. Tapatumo. Štai tokia simbolis tos kultūros pasaulyje, tokio pasirinkimo ir dramos tam tikros, tai yra Juozapas Albinas Herbačiauskas. Eugenija Vaitkevičiūtė yra išleidusi labai įdomią monografiją prieš 14 metų apie Herbačiauską. Aš čia tik tą aspektą bandysiu išryškinti, kuris susijęs su naujaja Romuva, tai yra su jo kritika, ypatinga kritika literatūrai. Kai jis tikrai nukreipė prieš save sutelkę tokios ugnies ne vieną rašytoją, kuris drįso kritikuoti, netgi Balį Sruogą, kitus autorius, manė, kad kultūros pasaulyje reikia polemikos, diskusijos apie tai, kas pasirodo nauja arba kas galėtų būti žymiai moderniau parašyta ir padaryta. Tarkime, tokia pozicija. Kuo ypatingas Čiurlionis arba kuo ypatingas Maironis, kad jie yra, kad tai buvo originalūs kūrėjai, kad nesistengė kopijuoti. Ir čia jūs matote nuorodą tekste į tam tikrus rusų autorius. Tai šios tokios tendencijos tarp vyresnės kartos kūrėjų, netgi poetų, tarpukario Lietuvoje tikrai buvo nemažai. Iš jų, iš tos patirties, kaip aš minėjau, iš to gyvenimo praeities, Rusijos imperijos, iš tos kultūros, buvo nemažai įtakos ir stengiamasi dažnai laikytis tam tikrų tradicijų, tik tai lietuvių kalba. O totaliai ta kritika apriepė ne tik tai rezultatą, spektaklį, knygą, eiles, bet ir užkulisinį gyvenimą. Romuva, pavyzdžiui, ir Herbačiauskas konkrečiai kritikavo, kaip gali būti scenoje taisyklinga, raiški kalba, jeigu aktoriai užkulisėje kalba tik rusiškai. Kauno teatre. Tuo metu panaši situacija ilgokai buvo ir tarp gydytojų. Žinoma, kad Herbačiausko konfliktas įsiplieskė labai plačiai. Jo dramatiška istorija yra tuo reikšminga, kad jis 33 metais įsižeidęs išvyksta iš Lietuvos. Kurį laiką jis apsistoja čia ir kurį laiką dar padirbėja Lenkijos radijo Vilniaus filiale, o paskui persikrausto į Varšuvą, o galiausiai persikrausto į Krokuvą. Ir Krokuvoje yra jo kapas, kuris buvo galiausiai šiam amžiui sutvarkytas ir tada jau jį ten aplankė ir du Lietuvos prezidentai šiame amžiuje. Tai yra šioks toks ženklas to kultūros veikėjo. Bet konfliktas buvo tiek aštrus, kad jam pasirodė neįmanoma tverti Kaune
Lietuvoje ir kad jo žinoma tie aštrus pasiskatymai, tos diskusijos, kurias jis skatino, jos neįvykdavo tiesiog. Jis labiau buvo, reaguodavo kritikuojami asmenys į jo asmenybę, patį žurnalą, jo vaidmenį, kam jis paskirtas. Greta Keliuočio paties žurnalo, kaip tokio publicistinio, žurnalistinio darbo, yra dar labai svarbus reiškinys, kurį mes turbūt norėtume matyti. Visi, kurie daugiau ar mažiau, ilgiau ar trumpiau gyvenam Facebook'os ir ten turim kažką pasakyti arba stebim vieni kitus, ar ne. Tai jis sukūrė tokį tinklą, Naujosios Romuvos bičiulių draugiją per visą Lietuvą ir tie filialai, vadinkim, tie burbuliukai mažiai, jie buvo įvairiuose Lietuvos miestuose, ten pritraukė jaunimą, ten gyvai diskutuodavo apie kultūros klausimus. Ir tada nenuostabu, kad tai išvirto į dar vieną labai reikšminę idėją, tai yra aptarti, nutarė Keliuoti su kompanija, aptarti Lietuvos kultūros politiką ir aptarti tokių atvirų diskusinių renginių, kultūros kongresų. Kultūros kongresas, žinoma, įvyko, ten labai daug nuskambėjo kritikos, vėlgi tai tas reiškinys, toks organizacinis reiškinys turinio prasme, kuriame buvo tikrai pasakyta nemažai kritikos įvairių autoritetingų asmenų, vyriausybei ne itin patiko. Ir palaikymo čia tam tikro Keliuotis jau negalėjo tikėtis. Tikrai žurnalas vertėsi labai sunkiai, bet jis iki 38-39 metų visai neblogai, paskui, nes buvo ilgokai buvo. Dvi savaitinis buvo, įsivaizduokite, o paskui jau jo periodiškumas ėmė retėti. Ir ypatingai tada, kai jisai persikraustė į Vilnių, visai netoli, žinote, kur čia 40-aisiais metais veikė Naujosios Romuvos redakcija, kur dabar yra Vilniaus viešbutis, tai yra Maironio gatvėje vienas, ir ten buvusi spaustuvė. Štai turim keletą dalykų, kuriuos galima būtų apie tą kritiką kalbant apibendrinti. Tai pirmiausia, kaip formavosi ta kritika, į ką jinai buvo nukreipta. Pamatas buvo tarsi katalikybė. Ir iš to aišku, kad šiais laikais, kam nors pasakius, tai atrodytų asocijuotus su kokiu nors žurnalu Artuma dalinamu bažnyčiose, arba kitų panašių leidinių, kur yra dažniau daug monologų ir šiek tiek kronikos, ar ne? Nėra tokios kultūrinės įvairovės įvairiose srityse. Tai pamatas buvo tas pagrindinis, kuris, sakysim, ideologinis arba idėjinis pamatas, bet kito lygmens ir kito formato, telkiant jaunąją kartą, ir tai buvo pabrėžta nenuobodi katalikybė. Moderni reiškia nenuobodi. Ryšis su menais. Vienas iš tokių įdomių konfliktų, kaip iliustracija. Nepaisant, kad buvo pykdoma dalis, kaip sakiau, auditorijos įvairiais vaizdais, kurie ne visada patikdavo ir ne visada Naujoji Romuva, stengiasi įtikti kai kam, kai reikėdavo ką pagirti, bet kritikuodama įdėdavo įvairiausių įdomių dalykų, įvairių pasakojimų pasaulyje, užsienyje ir pernelyg atvirų, ar ne? Bet tarkim, Naujoji Romuva buvo tas žurnalas arba ta draugija, kuri sukritikavo labai stipriai ir pačioje pradžioje bandoma surengti Palangoje grožio konkursą. Ir tada įtraukė įvairius asmenybės į kritiką, tai toks Vox Populi, ten Vincas Mykolaitis Putinas ar Vaižgantas ar kiti pasisakė labai kritiškai ir tą vieną konkursą pavyko įveikti, vadinkim tai. Tai matom tokius prieštaravimus, bet labiau žiūrėta ko. Norėčiau parodyti karikatūrą, kaip vyrai vertina moterį. Labiau žiūrėta per šią prizmę. Moteris nėra tas objektas, kurį tu gali visai čia vartyti ir dėlioti pliusus minusus jai. Nereikėtų čia žiūrėti per tokią erotikos prizmę, kaip tik per žmogaus vertės prizmę. Štai į ką orientavosi žurnalas. Politika tai buvo vienas iš tokių labai sudėtingų laukų, kalbant apskritai apie spaudą. Kontekste nuolat reikėtų priminti vis aštrėjusią cenzūrą.
Ir žinoma, kad kritikuoti politinę valdžią buvo iš esmės leidžiama, sakyčiau, savotiškai kokiais nors perkeltiniais žodžiais arba Ezopo kalba. Ir filosofinius tekstus buvo leidžiama publikuoti, todėl kad negali tiesiogiai pasakyti, būdamas cenzoriumi, kad čia apie mūsų vyriausybę rašom, ar ne? Nors, kai teko nagrinėti ir tyrinėti patį vyriausybės kanceliarijos susirašinėjimą, tai ten puikiai atskleidžia, kad jie supranta, kai spaudoj dedamas koks nors feljetonas, pavyzdžiui. Jie puikiai suprasdavo, kokia Ezopo kalba, kad čia yra apie mus. Ten rašydavo, režimas neleis, kad būtų iš jo šaipomasi. Bet kaip tą padaryti? Tai žurnaluose buvo tai padaryti arba neleisti buvo iš tikrųjų sudėtingiau. Bet ne ką lengviau pačiai Naujai Romuvai sugalvoti ir tokiam žurnalui, kuris telkia apie save jaunąją kartą. Ta jaunoji karta norėjo pasakyti, kad valdyti jau reikėtų kitiems žmonėms, bet pasakyti taip, kad tai būtų, kad tai pavyktų padaryti. Tai politikos prasme tekstais, vaizdais ir sukeliant diskusiją Lietuvoje per mano minėtą Naujosios Romuvos bičiulių draugiją apie kultūrą, kūrybą, menus, kur buvo įtraukiami ir gimnazistai, tai netgi nepatikdavo ir direktoriams arba parapijų klebonams. Tokie reiškiniai, kad į kažkokią kultūrinę veiklą galbūt pernelyg atviro turinio įtraukiami labai jauni žmonės. Ir žinoma, kuo labai svarbus dalykas, tai tam tikras geros skonio lavinimas, geros supratimo lavinimas. Galiu grįžti tiek prie teatro, tiek prie literatūros. Ir buvo kritikuojami tie dalykai, kurie turi prastą skonį vienai par kitaip. Ir nebūtinai tai buvo tik Herbačiauskas ar Juozas Keliuotis, ai be kitų autorių. Yra įdomių labai tekstų žinomų žmonių. Profesorius Kemėšis ten yra aprašęs, pavyzdžiui, kaip jis mato Fausto operą. Kaip jis ją mato, kiekgi kartų jinai gali būti rodoma ir kaip atrodo ir dekoracijos, kokia yra režisūra. Jis kaip paprastas žiūrovas yra labai išsamų tekstą tokį aprašęs ir jis labai disonuoja Lietuvos operos istorijoje su tuo pasididžiavimu, kiek ten ką pastatė buvo operos teatre prieškarį, ar ne, iš tikrųjų. Bet, sakysim, kaip žmogus pamato įvairius sprendimus, kurie jam atrodo labai nešiuolaikiški, nuobodus, atsilikę, reiškia, taip kaip kažkuriam ten amžiui anksčiau. Tai vėlgi tokios publikacijos, kurios būdavo nukreiptos ugdyti gerą skonį, kalbėti apie tai, diskutuoti ir žinoma, kad šie dalykai tiems menų žmonėms, menų bendruomenėms, nepatikdavo. Ir ypatingai nepatikdavo, kaip sakiau, vyresnės kartos žmonėms, kurie turėjo tą tokį tradicinį, blogąją prasme, tradicinį požiūrį į kultūrą, kūrybą ir meną, ir kurie buvo tikrai pasidavę tam tikrai prieškario, čia kalbu apie Pirmą pasaulinį karą, prieškario Rusijos kultūros kūrybos tradicijai. Dalis žmonių, kuriuos stengiasi pritraukti kaip autorius Naujoji Romuva, visai nebūtinai buvo tik jauni žmonės, jie buvo ir vyresni, nors mano paminėtas Herbačiauskas, tai buvo, bet jų pasirengimas buvo kitoks, jie siūlė iš tikrųjų formuoti Lietuvoje naują kultūros tradiciją, nemenkinant tos patirties nacionalinės, kuri yra. Bet vis dėlto kurti kažką, kas galėtų pritraukti jauną kartą, jaunos kartos žmonės, naują auditoriją. Tai mes turime iš tikrųjų nuostabų reiškinį ir kad aš kalbu apie tą moderniją spaudą, ji turi turėti stuburą, ji turi turėti autorių įvairovę, turi turėti labai daug kriterijų, pradedant ne tik tai nuo aktualumo, tai kas yra nauja, kas bus pasakyta, bet ir kaip tai bus pasakyta. Tai yra turėti kompetencijų, pasirengimo, būti raštingam. O raštingam būt nėra pasirodo taip paprasta. Tai va, kai mes pradedam žiūrėti į tą visą Naujosios Romuvos biblioteką, tą paveldą, tai jame galima atrasti dar ne vieną tekstą, kurį galima būtų
panerti, sakysim, ar ne, sudėlioti ir panerti ant tokios vinies ir tai būtų aktualu. Šių laikų vinies, vadinkim. Skaityti tai, kas, kai kurios dalykus, kurie skaitai, yra labai aktualu dabar. Be jokios abejonės, naujoje Romuvoje ir ne vienas kritikas yra pasakęs, reikia drąsos. Vat kritikui reikia drąsos. Ir tol, kol jis nepavargsta jausti spaudimą tam tikrą, kartais ne tik, kad neobjektyvų, subjektyviais interesais matuojama, bet tiesiog ir nesąžininga, bandant įvairiais būdais pateisinti kažkokį nepavykusį rezultatą. Tai štai mes turime tokį kritikos, tas moderniosios kritikos glaustai tariant vaizdą ir jame Juozas Keliuotis kaip asmenybė iki 1940 metų išnyra kaip žmogus novatorius. Jeigu jis būtų apsigynęs disertaciją, jeigu jam būtų leidę, tai būtų iš tikrųjų pirmasis toks žurnalistikos tyrėjas ir mokslininkas, teoretikas, ne tik praktikas, mūsų jau Lietuvos istorijoje, nes tų disertacijų radosi tik gerokai vėliau. Tų, kurios sufokusuotos į žurnalistiką kaip meną, anot jų, ir žurnalistika kaip mokslą. Iš tikrųjų iškilė asmenybė ir pasižiūrėkite, bet jo disertacijos fragmentai išleisti tik 2000-aisiais. Ir amžinatilsį Leono Gudaičio dėka pasinaudojus jo rankraščiu. Tai vėlgi akademinėme pasaulyje, kaip ir kitose interesų laukuose, nutinka pavydo, nepasitenkinimo, nesuvokties. Jeigu žmogus kelia šiek tiek aukštesnius reikalavimus arba jis kalba apie žurnalistiką kaip tokia labai aukšto lygmens profesija ir fokusuoja reikalavimus pačiam žurnalistui, ką jis turi studijuoti, kas jam yra reikalinga. Ir tai jam pavyko iš tikrųjų suburti dalį žmonių ir Vytauto didžiojo universitete arba universitete Kaune ir antro pasaulinio karo metais jau buvo skaitytos žurnalistikos paskaitos. Bet žinoma, tai yra toks trumpalaikis nuotykis. Kita vertus, ir tais laikais susilaukdavo kritikos, kad žurnalistikai kelia pernelyg aukštus norus, kaip buvo sakoma, pernelyg aukštus reikalavimus. Tai čia, kaip ir mes esam patyrę šiais laikais, irgi kartais sakoma, kad žurnalistui studijose nebūtina per daug. Svarbu amatas, svarbu, kad jisai mokėtų naudotis kamerą. Bet ar tikrai jis, naudodamasis kamerą, žino, į ką jisai žiūri ir kiek jis turi toli matyti. Tai šiuo požiūriu Juozas Keliuotis išlieka, žinoma, ta asmenybė, kuri, sakytume, paklojo Lietuvoje teorinius tokius pamatus. Žinoma, jų įgyjo žinių žurnalistikos principų Prancūzijoje ir tas žinias adaptuoti Lietuvoje. Tas yra nuostabus dalykas, kad turim tokį rezultatą. Ir tokis labai sudėtinga, žinoma, sudėtingai leista kūrinį. O visa likusi Keliuočio istorija jau yra ne šios temos objektas, todėl kad žmogus iš tiesų išgyveno didžiulę dramą, tragiškas, tolimesnė istorija. Su juo jau NKVD ir KGB elgėsi taip, kaip norėjo. Su tuo intelektualu ir žinoma, jis buvo šiaip jau didžiąją dalimį izoliuotas čia Vilniuje nuo visuomenės dalies. Tai jau tais laikais saugumiečiai mokėjo padaryti. Kartais aplankydavom su studentais Juozo Keliuočio kapą. Jis toks, matote, kuklus, rokantiškėse, tykus, nebūdingas netgi šio laikiniai, sakytume, kapų tradicijai, galingų, įspūdingų kapų. Tai labai kuklus, bet prižiūrimas kapas ir iš Rokiškio kilęs žmogus ilsisi čia, Vilniuje. Ką jie tiek apie modernę Naujosios Romuvos vado kritiką,